Ketvirtadienio naktį išliksime žemo slėgio sūkurio įtakoje. Debesys plyšinės, atsiras vis daugiau pragiedrulių. Daug kur palis, kai kur su šlapdriba. Vyraus nedideli krituliai. Kai kuriuose vietovėse didesnė tikimybė, šiaurės rytiniuose rajonuose formuosis plikledis. Dieną nedidelio lietaus išvengti nepavyks. Jis vėl lankysis daugelyje vietovių, daugiausia vakarų Lietuvoje. Kai kur gali įsimaišyti ir viena kita šlapia snaigė. Vakarų, pietvakarių vėjas ir toliau nerims. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Klaipėdoje termometrai rodys 3, Vilniuje 2 laipsnius šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Kaune bus 5, Vilniuje ir Klaipėdoje 4 laipsniai šilumos.